Rusijos premjeras, dažnai pasirodantis neįprastose situacijose, šį kartą uždainavo angliškai Sankt Peterburgė vykusiame labdaros renginyje. O jam atsistoja plojo daugybė pasaulinio garso kino aktorių. Susibūrimas panašus į kino apdovanojimus. Alenas Delonas, Monika Belucci, Sharon Stone, Mikas Rurkas ir daugybė kitų iš didžiųjų ekranų puikiai visiems atpažįstamų veidų. Visi jie susibūrė Sankt Peterburgė labdaringame koncerte vėžių sergantiems vaikams. Skambant dainoms, renginio vedėja prisėdusi prie premjero Vladimiro Putino paklausė, ar šis pats galėtų ką nors padainuoti. Aš kaip didžioji dalis žmonių nemoku groti ir dainuoti, bet mėgstu tai daryti. Jums teks pakentėti. Ant scenos užlipęs Putinas uždainavo angliškai. Premjero atliekamos Luiso Armstrongo vaivorų kalbos aktoriai klausė atsistoja ir negailėjo plojimų. Kiek prašiau jam sekėsi skambinti. Nei pobūvis su garsenybėmis, nei dainavimas Putinui nebuvo naujiena. Liepai su iš Jungtinių valstijų parsiųstais šnipais traukė, nuo ko prasideda tėvynė. O visai neseniai tame pačiame Sankt Peterburge po forumo laukiniams tigrams apsaugoti gėrė arbatą su Leonardo DiCaprio.